Alio? Labas, labas. Ne, nesutrukdy. O ką? Kaip sakai? Ai, vakar? Ne, sen vakar viskas gerai. Irgi grįžau gal po 12 maždaug. Kaip tai, kas šokiuose? Tai ką, nežinai, kaip pas mus šokiai būna. Bernai sienas ramsto, mergo sėdi, nežinėko. Norim, tai. Aš kaip? Ne, aš tai šokau. Nusitempiau savo Robertėlį, o ką jis darys? Ne, šiaip gerai, tai bent pašovit galėjau. Na. O tiesa, kaip tu sakai, ten medžiagą pirksi suknelį? Tai jau nebepirksi? Kostiumėlį? O būsi geri, kad mes... Tu ne Erika? Kaip tai ne Erika? Na, tai jeigu tu ne Erika, tai aš kleitėm ne aistrą. Tinka. Nerimtai, tu Erika ar ne Erika? Tai tu ne Erika. Tai tu numerį teisingai gali išmokti surinkti, kvaiša tu. Labai diena. Gal galima Erika? Pažįstu, kaip tai net pažįstu, bet dabar reikia įsitikinti, nes prieš porą minučių paskambino čia kažkokia, prašnekėjau pusvalandį, žinai, balsas grinai kaip tavo. Ką? Kaip tai nesinervuot? Nu kaip tai nesinervuot, skambinėja čia, sužinočiau numerį telefoną. Ne, nu adreso reikėtų, nuvažiuočiau, tai į fizionomiją įvairuočiau. Tik tai, nu tik... Ne, aš sakau, balsas grinai kaip tavo, dar prikimus galvoju, nežinau, kas tau čia darosi. A? Nu gerai ten vakar viskas buvo. Gerai, sakau, nu. Ai, nu nepasakosiu antrą kartą. Tai ką, susiskaminsim tada? Mhm, ate. Tai dar. Estera, sveikutė. Klausyk, klausys ištempusi, papasakosiu Bairim. Kažkokia kvaiša paskambino Eglį, ten pritrynė kažko pripasakojo, o Eglė galvojo, kad aš skambinu. Bet ir žiūrėk mane. Bet kai perpiko, o siaubė, žinok, sakė, jeigu jis sužinotų adresą, tai fizionomiją įvairuotų. Nu, žinai, jis tokia tai ne jokai tokiam balas. Visko gali būti, visus kauliukus sulaužytų. Klausyk, gerai, neturi daugiau laiko. Dar kam aš paskambinsiu. Ok, tik neskambink Laurai, aš jį paskambinsiu, gerai? Nu, ate, čia. Labas, Laura. Kokį aš tau bairį papasakosiu? Tu neįsivaizduoji, lėpsi iš juoko. Tai va, vienu žodžiu, žinok, Eglė paskambino kažkoje priemišą. Prašneikėjo jos pusę valandos, tą pritrynė į visokių nesąmonių. Nu ką aš žinau, nu kokių. Nu, gal apie tą jos kadrą pridūrė kokių nesąmonių, nu. Taigi žinai, koks tas jos Robertukas. Jo, nu, ten vaikšta, jo. Bet tai va, klausyk, žinok, kas juokingiausiai, kad Eglė pagalvojo, kad jai skambina Erika. Nu, tai aš jau sakau, kad džiaugiu, nu, pati kalta. Tai kai pagavo nervą, sakė jai fizionomiją įvairuos įvairas. Nu, tai toksai, žinai, gali ir kaulus sutrupinti. Jo, tai gerai, tai va, tik tiek. Nu, nu tai skambink į tol, nu, ate. Kaulus sutrupins. Klausyk, Simona, čia tokie baisūs dalykai dedasi. Tai suvaizduoji, Erika, kai kokia puskvaišė, pritrinė Eglį tokių dalykų apie tą jos kadrą Robertuką. Ta taip įsiuto, kad sakė, jis sutrins visus kaulus. Suvaizduoji, baisu. Klausyk, o gal kol mes čia kalbam? Šakės. Monika, tu jau žinai? Kaip tai ką? Visi jau viską žino.
Erika Kvaiša viską išplepėjo Egliai. Nu, jo, žinok, jau visi viską žino. Mhm. Bet čia tai dar ne viskas. Jo. Jie taip pat skaldė, žinok, visus kaulus suskaldė. Nu, prasti reikalai. Ate. Čia Monika skambina. Paklausyt, nepadėk ragelio gerai, bet ta, tu supranti juk man tai sunku šnekėti. Ta, bet kam taip su Erika? Nereikėjo juk su jie. Nu, jinai taip nekalta, o ką lyg aš kalta būčiau, bet aišku, kad aš nekalta, bet paprasčiausiai aš neturiu ką daryti, o kai mane elgtis reikėjo, man išeities nebuvo. Egle, nu tu gali mane juk suprasti, ar ne? Nu, jeigu aš Robertui labiau patikau negu tu, tai aš aišku, žinok, aš jį įtikinėjau, kad jis tau pasakytų teisybę juk. Bet jis tavęs bijojo, Egle. Egle. Egle, ar tu girdi mane? Egle. Egle.